ką žinome apie tuos 7, kuriems Lietuvoje teismo sprendimu buvo įvykdyta mirties bausmė. Garsiausi ir labiausiai ieškoti pirmųjų nepriklausomybės metų Lietuvos nusikaltėliai. 7 užmirštos bylos ir tiek pat sukrečiančių gyvenimų. 1998 Lietuvos Respublikos Konstitucinis Teismas pripažino, kad baudžiamajame kodekse numatyta mirties bausmė prieštarauja valstybės konstitucijai. Netrukus po to Seime buvo priimtas įstatymas, kuriuo mirties bausmė iš baudžiamojo kodekso numatomų bausmių sąrašo išbraukta. Tas įstatymas įsigaliojo 98 gruodžio 31. Moratoriumas mirties bausmės vykdymui Lietuvoje buvo paskelbtas gerokai anksčiau, 96 rudenį. O nuo nepriklausomybės atkūrimo iki moratoriumo paskelbimo mirties bausmė Lietuvoje įvykdyta 7. Šis pasakojimas apie juos. Ko gero teisūs dabar sakantys, kad tie 7 nusikaltėliai jokie herojai. Tad kam tiek dėmesio? Kam apie juos kalbėti? Iš tiesų. Todėl taip sakantiems norisi pasakyti tik tiek, kai jau manysit, kad viską žinot apie tą šalį ir tą laikotarpį, paklauskit, už ką toje šalyje baudė mirties bausmė. Labiau suprasit, ko ta šalis nesugebėjo. Mes apskritai apie juos mažai ką žinom. Borisas Dekanidzė ir be Lietuvos 3 užsienio šalyse nušviestas jo teismo procesas. Kito tokio visi pripažįsta Lietuvoje nebuvo. Kurią pavardę iš tų 7 dar galėtumėte paminėti? Juos visus teisė Lietuvos Respublikos aukščiausiasis teismas. Nuosprendžiai galutiniai, kasacinė tvarka neskundžiami ir neprotestuojami. Visi 7 parašė malonės prašymus. Visų prašymai buvo atmesti. 3 iš tų 7 negalime parodyti net nuotraukų. Baudžiamosiose bylose radome tik jų piršto antspaudus ir aukų fotografijas. Jų kalėjimo bylos, dėl to, kad paskutiniuosiuose lapuose yra informacijos apie mirties bausmės vykdymą, įslaptintos. Trumpai apie visus. Ką padarė tie, kuriems valstybės vardu buvo paskelbta ir įvykdyta mirties bausmė Lietuvoje? Vieno iš tų 7 – kauniečio Valentino Laskio istorija. Kad būtų geriau buvę, kad tas tėvas visai būtų neatsiradęs jos gyvenime, Renatos. Ieškomiausi 1991-92 Lietuvos nusikaltėliai – tėvas ir dukra Laskiai. Kaip lietuviški Bonnie ir Klaidas, 2 metus klajojo po Lietuvos kaimus, plėšė ir žudė gerai pažįstamų žmonės. Sukrečianti drama, niekada nepasakota ir nerodyta. Jie išskirtini būtent to, kad savo žiaurumų, pirmas dalykas. Antras dalykas, kad tėvas ir dukra vykdo tokius žiaurus nusikaltimus. Iš tų 7, kuriems įvykdyta mirties bausmė, 4 buvo psichopatai. Kas yra psichopatija, liga ar charakterio patologija? Kaip tokiu tampama? Mes apskritai apie juos mažai ką žinom. Borisas Dekanidzė ir be Lietuvos 3 užsienio šalyse nušviestas jo teismo procesas. Kito tokio visi pripažįsta Lietuvoje nebuvo. Kurią pavardę iš tų 7 dar galėtumėte paminėti? Juos visus teisė Lietuvos Respublikos aukščiausiasis teismas. Nuosprendžiai galutiniai, kasacinė tvarka neskundžiami ir neprotestuojami. Visi 7 parašė malonės prašymus. Visų prašymai buvo atmesti. 3 iš tų 7 negalime parodyti net nuotraukų. Baudžiamosiose bylose radome tik jų piršto antspaudus ir aukų fotografijas. Jų kalėjimo bylos, dėl to, kad paskutiniuosiuose lapuose yra informacijos apie mirties bausmės vykdymą, įslaptintos. Trumpai apie visus. Aleksandras Novatkis, vilnietis, gimęs 1968. Anksčiau 2 kartus teistas. 91 rugsėjo 30-ąją, norėdamas apiplėšti, įsibrovė į savo bendradarbio butą.
Prieš tai su tuo pačiu bendradarbiu ir jo sūnumi kartu gėrė jiems priklausančiame garaže Naujininkų mikrorajone. Atėjęs į butą, virtuviniu peiliu žiauriai nužudė iš mokyklos grįžusią 14-metę bendradarbio dukrą. Paėmęs video magnetofoną, televizorių, kelias video kasetes ir 2 butelius konjako, išėjo į darbą. Mirties bausmė Aleksandrui Novatkiui įvykdyta 92-ųjų rugpjūčio 8-ąją. Jam tada buvo 24 metai. Vladimiras Ivanovas, klaipėdietis, gimęs 1963-aisiais, anksčiau 2 kartus teistas, 92-ųjų spalio 9-ąją, Klaipėdoje nužudė 27 metų moterį ir 4 metų jos dukrelę. Moterį nužudė 10 peilių smūgių vaiko akivaizdoje. Po to mergaitė, užklijavęs burną ir nosį medicininiu pleistru, pakišo po sofą. Ten vaikas užduso. Su nužudytaja buvo pažįstamas. Žmogžudystės įvykdė 10 valandą ryto. Išbuvo tame pačiame bute su nužudytosiomis iki vakaro. Išgėrė butelį degtinės. Ieškodamas vertingų daiktų, išvertė visą butą. Paėmė 195 dolerius, 2 žiedus, 2 striukes, dulkių siurblį. Mirties bausmė Vladimirui Ivanovui įvykdyta 93-ųjų gruodžio 12-ąją. Jam tada buvo lygiai 30. Valentinas Laskys, kaunietis, gimęs 1953-aisiais. Anksčiau 5 kartus teistas už plėšimus, 15 metų praleidęs įkalinimo vietose. Mirties bausmė nubaustas už 4 nužudymus ir 10 plėšimų, kuriuose dalyvavo ir jo 20-metė dukra Renata. Abu, tėvas ir dukra, buvo ieškomiausi 91-93 metų Lietuvos nusikalteliai. Tik po to, kai jų ieškoti pradėjo net 2 valstybių pareigūnai, bėgliai sulaikyti Moldovoje, Kišiniovo mieste. Mirties bausmė Valentinui Laskiui įvykdyta 93-ųjų gruodžio 12-ąją. Jam tada buvo lygiai 40. Vidmantas Žibaitis, panevėžietis, gimęs 1965-aisiais, anksčiau teistas. Mirties bausmė nubaustas už 3 žmonių nužudymą 1992-aisiais, turint tikslą juos apiplėšti. Žmonės plėšė kartu su savo drauge Jelena Ustinovič. Už dalyvavimą vykdant šios nusikaltimus, Baltarusijos pilietė Ustinovič teismas skyrė 9 metus kalėjimo. Mirties bausmė Vidmantui Žibaičiui įvykdyta 94-ųjų sausio 27-ąją. Jam tada buvo 29. Antanas Varnelis, Gelgaudiškio specialiosios mokyklos auklėtinis, gimęs 1971-aisiais. Vadintas pirmuoju serijiniu žudiku manijaku nepriklausomoje Lietuvoje. Anksčiau teistas už vagystes. 92-aisiais metais apiplėšė ir nužudė 6 pagyvenusius žmones. Žiniasklaidai paskelbus apie jo įvykdytus nusikaltimus ir pranešus, kad žudikas nesulaikytas, kilo tikra panika vakarų Lietuvoje, tarp nuošaliuose vienkiemiuose gyvenančių žmonių. Padėti sulaikyti Antaną Varnelį per televiziją buvo prašomi visos Lietuvos žmonės. 92-ųjų gruodį tai pavyko padaryti Kauno rajono gyventojams. Mirties bausmė Antanui Varneliui įvykdyta 94-ųjų rugsėjo 28-ąją. Jam tada buvo 23. Aleksandras Gudkovas, Šiaulių rajono gyventojas, gimęs 1956-aisiais. Teistas. Mirties bausmė nubaustas už 2 senukų nužudymą kaimynystėje nuošaliame vienkiemyje. Mirties bausmė Aleksandrui Gudkovui įvykdyta 95-ųjų gegužės 18-ąją. Jam tada buvo 39. Ir Borisas Dekanidzė, vilnietis, gimęs 1962-aisiais. Buvęs vienas iš 1-aisiais nepriklausomybės metais garsiausios Lietuvoje nusikalstamos grupuotės Vilniaus brigados lyderių. Mirties bausmė nubaustas už žurnalisto Vito Lingio nužudymo organizavimą 93-ųjų spalį. Nuosprendis Borisui Dekanidzei įvykdytas 95-ųjų Liepos 12-ąją. Jam tada buvo lygiai 33. Paimkime vieną iš šių aukščiausiojo teismo archyve saugomų bylų. Panagrinėkime vieno mirtininko. Taip jie buvo vadinami istorija. Kodėl taip atsitiko?
negi nebuvo galima pasielgti kitaip, net tom pačiom aplinkybėm. Jau minėjome, kaunietis Valentinas Laskys, mirties bausme nuteistas už 4 nužudimus ir 10 plėšimų, kuriuose dalyvavo ir jo 20-metė dukra Renata. Sakėme, jie abu, tėvas ir dukra, buvo ieškomiausiai 91-92 metų Lietuvos nusikalteliai. Moldovos policijos sulaikyti jų šalyje Kišiniovo mieste, kur buvo nuklydę slapstydamiesi nuo Lietuvos ir Baltarusijos teisėsaugos. Nikolai Urbanovič, buvęs vidaus reikalų ministerijos kriminalinės paieškos valdybos nužudymų tyrimo skyriaus vyresnysis operatyvinis įgaliotinis. Jie išskirtini būtent to, kad savo žiaurumų, pirmas dalykas. Antras dalykas, kad tėvas ir dukra vykdo tokius žiaurus nusikaltimus. Reiškia, plėšia, žuda, pagyveno žmonės. Tai vat jie šitų išskirtinė. Atidžiai perskaičius tėvą ir dukters baudžiamąją bylą, kur smulkiai aprašyti jų įvykdyti nusikaltimai, labiausiai sukrečia tai, kad Valentinas Laskys plėšė ir žudė gerai pažįstamų žmonės. Tuos, kurie jį maitino ir suteikė nakvynę. Tuos, kurie net klausė, kuo galiu tau padėti. Tuos, kurie globojo jo neįgalę dukrą. Neatnešė kažkur tai 35 minučių. Aš sakau, man mažai sakau, nors pusė šimto. Jinai, vėl pėdavoti, nėra į ten pradėjo ten jau, tai sakant, žiūrėt, ne psichotai, žinot. Aš išgėdęs mane, jie sakant, užuotį, įsivežiau pats. Galvoju, kad čia būtų smegenis, kai sakant, Vėlma, kad sigrasi. Nu, tai sakau, netrūdyvai laiko, kai sakau. Iš baudžiamosios bylos. 1 metų leisgyvis, kaip neprižiūrimas vaikas, Valentinas buvo atimtas iš alkoholikės motinos. Dėl išsekimo paguldytas į ligoninę, paskui atiduotas į vaikų namus. Jo tėvas tuo metu atliko bausmę už padarytą avariją. Nuo 5 klasės nepilnamečių įskaitoje. Vėliau specialaus tipo Vėliučionių internatinė mokykla. 21 metų pirmas teistumas. Iš viso teistas 6 kartus. 15 metų praleistų nelaisvėje. Jam diagnozuota afektinė psichopatija. Tai ne liga, o charakterio patologija. Nužudimų metu galėjo suprasti savo veiksmų esmę ir juos valdyti. Todėl pakaltinamas. Tai parašyta teismo psichiatrijos ekspertizės akte. Konstantinas Daškevičius, valstybinės teismo psichiatrijos tarnybos direktorius, medicinos mokslų daktaras. Psichopatai dažniausiai reaguoja į labai tokius menkus, nedidelius dirgiklius. Na, galbūt ne labai pasakytas tinkamas žodis, gali būti nes žvilgsnis, kurį netaip suprato tas psichopatas, gali išaukti tokią psichopatinę reakciją, kurios metu tas asmo elgiasi impulsyviai, jis gali imti smurto, praranda tą elgesio kontrolę ir kartais pasekmės tokio agresyvaus elgesio gali būti labai sunkios. Virginija Daugelienė, Raseinių rajono gyventoja, Valentino Laskio nužudytos moters dukra. Viena šeima kaime, kuriame jie gyveno, Valentina iš vaikų namų parsiveždavo per vasaros atostogas. Jisai buvo labai geras kaimo vaikiukas, jisai buvo geras ten pas Reifonų, jisai kai gyveno, tai jisai buvo labai geras vaikas, jisai padėdavo tiem Reifonams ir jisai eidavo, kaip anksčiau į daržus ravėdavo, kai būdavo tos, tu reiškia, runkelių normos. Ir jisai tas normas ravėdavo, tuos runkelius skusdavo jisai, pavyzdžiui, kaip į traktorių, kaip supilo kombainą į krūvas, jisai skusdavo, tuos runkelius padėdavo, nu niekas negalėjo pagalvoti. Rašytoja Vanda Juknaitė prieš pat mirties bausmės įvykdymą Lukiškių kalėjime aplankė Valentiną Laskį.
Jų pokalbis ir rašytojos įspūdžiai vėliau buvo publikuoti. Už ką jūs iš vaikų namų išvežė į specialiąją internatinę mokyklą? Auklėtojas toks buvo. Dar ir pavardę prisimenu. Muždavo su trosu, kad blogai elgiausi, nesimokiau. Aš iš keršto supjausčiau jo motociklo padangas, todėl ir išvežė. Da jisai man į kavalierius piršosi. O, netgi taip. Taip. Da, sako, draugaujam, Virginija, sako, tu tokia esi gera, sakau, ne, sakau. Tai kokio amžiaus būkim kaip buvo? Kaimo vaikai. Na, man buvo kokie 15 ar 16 gal. Eugenijus Laurinaitis, psichoterapeutas, Vilniaus universiteto docentas, medicinos mokslų daktaras. Asmenybės sutrikimų yra labai daug. Jeigu mes kalbam apie šituos, kurie buvo diagnozuoti kaip psichopatai ir padarė sunkiausius nusikaltimus, tai be abejonės yra toksai nusikaltimo padarimo palengvinantis faktorius, asmenybės sutrikimas, kuris vadinamas asocialus asmenybės sutrikimas. Sulaukęs pilnametystės dėl psichopatijos, Valentinas Laskys buvo pripažintas netinkamu kariniai tarnybai. Vėliau 5 kartus teistas už plėšimus, 5 kartus tirtas psichiatrų, kiekvieną kartą pripažintas pakaltinamu. Žmogus nekreipia dėmesio į visuomenės normas ir taisyklės, jeigu tai prieštarauja jo norams. Jo norai yra svarbiau už viską. Jie kartais gali būti labai inteligentiški, jie gali būti nepaprastai gerai išsilavinę, bet tai visiškai nekeičia jų asmenybės vertybių. Vertybė esu tik tai aš ir mano norai, o visa kita visai nesvarbu. Be to, aš manau, kad jų tarpe turėjo būti nemažai ir tokių žmonių, kurių impulsų kontrolė buvo menka. Kai jis užsinorėjo, visi net jo paties anksčiau jausti ir turėti stabdžiai, eina į šoną, jo noras yra čia ir dabar padaryti viską, ko jisai nori. O paskui tik tai ateina kažkoks tai susimąstymo momentėlis, kai jis gali pradėti žiūrėti, kas iš to išėjo, ką jis padarė, bet jau vėlu. Iš rašytojos Vandos Juknaitės pokalbio su Valentinu Laskiu Lukiškių kalėjime mirtininkų kameroje prieš mirties bausmės įvykdymą. Jūs visą laiką gyvenote internate? Ne, iš motinos pusės turėjau globėją. Kodėl jūsų nepasijėmė iš kalėjimo grįžęs tėvas? Ta moteris, teta, pirma sutvarkė dokumentus. O su tėvu bendraudavot? Taip, grįžęs iš kalėjimo, kartą buvo atėjęs. Atnešė dovanų dviratį. Dar buvo atėjęs per mano vestuves, aš jaunas vedžiau. Ar jis dar gyvas? Nežinau. O motina? Ja Kaune girta sutraiškė kamazas. Ir jums teka būti, ir man teka būti vaikų namuose, kai jiems mama ir tėtis, bet kas, kuris juos pažiūri bent kiek myliau. Jiems jau tas žmogus yra labai brangus ir svarbus, todėl kad jie jaučia milžinišką ryšio badą. O ryšis žmogaus su žmogumi yra vienintelis dalykas, kurį žmogų padaro žmogumi. Ir šitų žmonių trūkumas, to ryšio trūkumas vaikystėje veda prie to, kad jie iš tikrųjų tas žmogiškasias vertybės traktuoja tik pagal savo patirtį, jie kitos neturi. Ir todėl verta tik tai, kas garantuoja mano norų realizavimą, mano tikslo pasiekimą. Grįžęs iš įkalinimo vietos, Valentinas atklydo į tą patį kaimą Raseinių rajone, kur prieš 25 metus praleido ne vieną vasarą. Čia jį visi prisiminė ir užjautė kaip našlaitį, augusį vaikų namuose. Aš mamai sakiau, sakau, mama, sakau, labaikšto Laskys. Sako, Jėzau, kai jisai ateitų pas mane. Sako, tai ką tu jam sakysi? Sako, aš kaip tėtis mūsų kaip mirė 87 metais. Sako, kiek yra rūbų naujų, kiek yra kostimų, kiek yra striukių. Sako, bėdnas vaikas, aš jam, sako, atiduočiau. Tuos visus, sako, ten į baltinių, nu visko. Valentinui pasirodžius kaime, netikėtai kažkas apiplėšė vienus namus. Valentina visi ir įtarė, tik nebuvo įrodymų. Vėliau jis prisipažino tai padaręs. Virginija prisimena, ką tada kalbėjo mama. Tai sako, vaiks bėdams, kai jis ateitų, atėjo ir įsinešė mamą ir viskas. Ji neliko.
Iš baudžiamosios bylos, iš Valentino Laskio apklausos protokolo. Senutę iš karto pažinau, pasisveikinau, mes pasikalbėjom. Ji pakvietė užeiti, paklausė, ar aš noriu valgyti, padėjo ant stalo maisto, klausinėjo, kaip aš dabar gyvenu, ką veikiu. Tuo metu net negalvojau jos apiplėšti ar žudyti. Turėjau butelį samagono, pastačiau ant stalo. Ji atsisakė gerti, aš išgėriau. Ją vadinau teta, paklausiau, ar ji negalėtų man paskolinti arba duoti pinigų. 100 rublių. Kelionė į Sočį. Ji pasakė, kad tiek pinigų neturi, nes neseniai pirko paršiukus. Aš jie nepatikėjau. Ir jau griežčiau pasakiau, kad man nemeluotų. Dėl jos atsisakinėjimo pradėjau pykti. Paėmiau peilį. Pasakiau, jei neduos pinigų geruoju, kalbėsim bloguoju. Ji atnešė 35 rublius. Aš įsiutau. Reiškia, ji turėjo pinigų. Bet man melavo. Visko neskaitysime. Viskas baigėsi tuo, kad Valentinas pasmaugė senutę nuo jos pačios kaklo nurištą skarelę. Kad ši anot jo netrukdytų jam ieškoti pinigų. Valentino parodymai byloje stebėtinai nuoširdus ir išsamus. Panašiai buvo visus 4 kartus, kai jis žudė Lietuvoje ir Baltarusijoje. Skaitant jo parodymus susidaro įspūdis, kad jis žudė bausdamas už įžeidimą, nes nepatenkinti jo prašymo reiškia jį įžeisti. Be jokios abejonės, todėl kad jeigu jis nori, tai yra šventa ne tik jam visiems aplinkui, ir jeigu jisai negauna, tai yra baisus įžeidimas, už kurį tas žmogus privalo būti nubaustas. Ir bausmė, jo nuomonė, jo pasirinkimas. Jis iš tikrųjų nesijaučia skolingas šitai visuomeniai nieko. Ir šitie žmonės yra visai svetimi, kurie vertingi tik tai tiek, kiek patenkina jo poreikius. Jeigu nepatenkina, patys kalti. Už tai ir jiems reikia atkeršyti. Žmogaus elgesio studijų ekspertai tai vadina silpnu aš, kitaip tariant, silpno žmogaus reakcija. Dažniausiai, išgirdę neigiamą atsakymą į bet kokio pobūdžio savo prašymą, taip reaguoja tie, kurie buvo ne auklėjami, o dresuojami, kuriems nuo mažens būdavo tiesiog neduodama, neleidžiama ir be jokių paaiškinimų pasakoma – ne, nebus. Žmogus nesugeba pasakyti savo vienintelio svarbiausio realybėje žodžio – palauk. Užsinorėjai – tvarkoj, bet niekad negausi iš gyvenimo. To, ko užsinorėjai, tada, ką užsinorėjai, ten, kur užsinorėjai ir taip, kaip užsinorėjai. Reikės palaukti. Ir kažką gausi, bet truputį kitaip, truputį iš kito, truputį kitur ir truputį kitų laiko. Ir štai šitas realybės dėsnis šitiem žmonėm tampa nežinomas, jų nemoko, kad realybė reikalauja palaukti. Ir iš tikrųjų, paskui suaugę, atsisėdė, sėdė, išsižiojo ir laukia kepto karvelio, kuris nukris iš dangaus. O kai pradeda alkis įveikti juos, o karvelis vis nekrinta, juos apima nesuvaldomas įsiutis, nes jie nemoka savo impulso kontroliuoti. Ir tai iš tikrųjų dalykai, kurie susiformuoja labai ankstyvoj vaikystėje ar net kūdikystėje. Valentinas buvo 2 kartus vedęs, turėjo 2 vaikus, kurių neaugino. Išėjęs iš įkalinimo vietos, netrukus vėl grįždavo atgal. Sūnus užaugo Obelių internate, dukra Renata Vilniaus kurčiųjų internate. Motina mergaitės neaugino. Iš jos buvo atimtos motinystės teisės. Marija Zaborskienė, kaunietė, Renatos Laskytės mamos, Elvyros Laskienės kaimynė. Moteris buvo tokia, jį linksma buvo, išgerinti, puošėsi, bet nedirbo. Ir josios motina yra pasakiusi, kad ji nedirbo ir nedirbs ir nieks ją neprivers dirbti. Ponė Marija ir 30 metų prabėgus prisiminė, kaip kartą Vilniaus kurčiųjų internato auklėtojai buvo atvežę Renatą pas jos mamą. Nu, apie tą kuršnebilę mergaitę, tai kada čia mes atėjom gyventi, tai jau man pasakojo tik tai
kaimynai tokį atvejį, kad iš vaikų namuose jį buvo patalpinta ar kokiu dar ten įstaigoj prieglaudos, atvežė ją šį čia jau pabendrauti su motina. Bet neįvyko tas nuoširdus bendravimas, nes ta mergaitė labai įsigando ir verkė ir puolė atgal prie savo globėjų. Nu, ir buvo, kažkai jie išvyko. O kodėl išsigando ta mergaitė? Kas tam buvo? Nu, kai pasakojo, kad turbūt nepažino jį mamos, kad čia svetimas žmogus, buvo pripratus prie savo tų auklėtojų, nenorėjau nuo jų atsiskirti. Tėva ir dukters gyvenimo drama. Vieniša mergaitė gyvendama internete gavo laišką rašytą iš kalėjimo. Jį parašė jos tėvas. Laiškas pakeitęs vaiko gyvenimą. Kuo tai baigėsi smulkiai aprašyta baudžiamojoje byloje? Ir iš tikrųjų labai nemaža dalis tų žmonių yra mūsų visuomenės brokas. Mirties bausmė nepriklausomoje Lietuvoje buvo nubausti 30 nuteistųjų. Ji įvykdyta tik 7. Renatos klasiokai turėjo tėvus. Savaitgaliais ir per atostogas jie visi važiuodavo į namus. Visi išskyrus Renatą. Stanislava Bajarčienė, Lietuvos kurčiųjų ir neprigirdinčiųjų ugdymo centro, buvusio Vilniaus kurčiųjų internato mokytoja. Žinokit, kaip sunku vaikui šeštadieniais, sekmadieniais, kada ištuštėja mokykla, pasilikti vieną mokykloj. Nu tai auklėtojai dirba, einame ekskursijas visur, bet jisai vis tiek tos vienatvės, ta vienatvė jo niekas neužpildo. Jokios ekskursijos, jokios išvykos, jokie čia užsiėmimai ar būreliai nepakeičia to, kad vaikas gali išeiti iš mokyklos ir pasijusti kitoje aplinkoje šeimoje pabūti. Kartais Renata kas nors paimdavo savaitgaliui, net atostogom, bet tai buvo retai. Be to, ji visada žinojo, kad tai laikina, kad tai ne jos namai. Savaitgalis ar atostogos, kiek besitestų, baigsis. Ją vėl parveš į internatą. Ir vėl savaitgaliais langas ir ilgas laukimas. Tai yra baisi tragedija, kadangi mes čia daug metų dirbam. Ir yra tikrai asociali šeima. Ir išvežamas vaikas, bet svarbu, kad pas jį atvažiavo mama ir jį pasiėmė. Ir visai nesvarbu, kur jį nuveš. Yra neapsakomas džiaugsmas, vat reikia pamatyti tų vaikų akis. Aš turėjau tokį bronių berniuką, kuris gyveno tada dar tarybiniais laikais Krasnaja Kazimirovščizna kaimas buvo. Ir jie gyveno tvarte, šiaudų krūva jiems atstojo lovą. Ir mes su direktorium Geleževičium važiavom to vaiko iš ten atsivežti, mes negalėjom išvežti jo iš ten, kadangi ten jo namai. O čia mokykloje ir patalinė balta, ir lova, bet vis tiek jis turi mamą ir jis važiuoja namo. Kartą Renata gavo laišką, rašytą iš Vilniaus Lukiškių kalėjimo. Ir man taip įsiminė vienas momentas, kad jinai gavo pirmą laišką iš kalėjimo. Rašė tą laišką tėvas. Su tuo laišku jinai visiem rodė ir šitaip džiaugiasi ir atrodė, kad jai pasikeis kažkoks tai gyvenimas. Kad jinai turės jau irgi labai kažkokį artimą žmogų. Tas laiškas mokytojų žodžiais apvertė Renatos gyvenimą. Jį pakeitė. Pakeitė ją pačią. Nereikėjo ir klausti, ar vaikas to nori. Auklėtoja nuvedė Renatą į kalėjimą, susitikti su tėvu. Tik tada čia nebuvo stiklinės pertvaros, buvo galima laikytis už rankų, liesti tą, pas kurį atėjai. Tėvas tada dar nemokėjo gestų kalbos. Susikalbėti padėjo auklėtoja. Sakė, jie vienas kitą suprato ir bevertėjo. Česlovas Stonys, aktorius, buvęs kalinių globos draugijos vadovas, labdaros ir paramos centro aukas teigėjas. Fondo pastangomis mažamečiai vaikai vežami į Panevėžio moterų kalėjimą susitikti su ten bausmę atliekančiomis jų motinomis. Į tokius susitikimus jau nuvežta per 500 vaikų. Apie tai sukurtas abejingų nepalikęs dokumentinis filmas.
visas centras, vienas žmogus – Česlovas Stonys. Berniuką nuvežu, parvežu, laimingas. Paskui atvažiuoju pas motiną, susitikimas Panevėžio kalėjime, ir motina man sako, Mindaugėlis, vardą pasakiau, atsisveikindamas, manęs klausė, sako, mama, gal aš galėčiau čia pas tave gyventi? Jis pabuvo 2 paras kalėjime, jis matė, kad iš to kambariuko niekur išeit negali, kad ten nelabai ir pro tą langą ką pamatysi. Bet ten gyvena mama ir jis pasiryžęs ir norėtų, kad jam leistų ten gyventi. Nežinome, ar Renata prašėsi pas tėvą į kalėjimą. Be abejo, niekas nebūtų leidęs. Bet jau vien tai, kad atsirado tėvas, kad rašė laiškus, kad ji pati turėjo kam parašyti, jau vien tai keitė patį vaiko gyvenimą ir patį vaiką. Tėvo atsiradimas buvo perversmas jos gyvenime. Jinai pasidarė, pasidarė daugiau bendraujantį. Jinai kažkom tai pasijuto, kad išsiskiria jau iš kitų, kadangi jinai buvo visą laik našlaitė. Ir nieko neturi, nei mamos, nei tėvų. Ir staiga atsirado tėvas. Reiškia, jinai pasijuto tokia kaip lygiavertė su visais. Renatos tėvas ištesėjo dukrai duotą pažadą. Kai išeis iš kalėjimo ją susirasti ir gyventi kartu. Bet namų, kur jų būtų kas laukia, nebuvo. Namų apskritai nebuvo. Buvo ilgas ėjimas per žmones. Dažniausiai pas tuos, kuriuos pažinojo. Vladislavas Janulis, buvęs Renatos mokytojas. Man atrodo, kad būtų geriau buvę, kad tas tėvas visai būtų neatsiradęs jos gyvenime Renatos. Galbūt Renata tikrai būtų nepadariusi tokių nusikaltimų kartu su tėvu. Ir man buvo keista, kai sužinojau, kad su tėvu jį bendrauja tokiose vagystėse ir kitose nusikaltimuose. Man labai keista, kaip tėvas galėjo savo dukros nepagailėti. Jis ir taip jo gamtos nuskriausta buvo mergaitė ir dar nepagailėjo jos įvėlė į tokias negerovės. Kaip jis nepagalvojo? Aš nesuprantu tiesiog. Kiekvienas tėvas stengiasi, nors jis kažin koks būna, bet stengiasi, kad vaikai nepasiektų ten jo pėdom. Vienas iš tėvo ir dukters įvykdytų nusikaltimų Panevėžio rajone Vaišvilčių kaime. Per atostogas Renata kartais į Vaišvilčius parsiveždavo internato draugės tėvai. Valentina Čiplienė, Panevėžio rajono Vaišvilčių gyventoja, Renatos Laskytės draugės mama. Čiplių namuose Renata praleido ne vieną vasarą. Mes tokie žmonės, dukros draugė, tai ir vasarą laikėm viską ten iš Vilniaus to kurčiui, nes tada tikrai dar neturėjo kur prisiglaus, tik taip paliai draugus, kur mokėsi tos draugus. Bronislavas Čiplys, Panevėžio rajono Vaišvilčių gyventojas, Renatos Laskytės draugės tėvas. Atvažiavė čia pavešėje. Keletą dienų ir išvažiavo. Išvažiavo, bet naktį kažkur tai dieną pralaidė, o naktis nusižiūrėjo, kad mes išeinam, aš išvažiuoju į darbą. 7 ryto žmonės išeina melžti karvių. Tuo momentu išplėšė duris ir apšvarina ten telefoną, dviratį, ten visokio tokio dar smulkmenų, ten kojinės ten. Iškart po įvykio įrodymų, kad klasės draugės tėvų namus Panevėžio rajone apiplėšė tėvas ir dukra Laskiai, nebuvo. Jie buvo tik įtariamieji be nuolatinės gyvenamosios vietos. Klajodami po Lietuvą nakvodavo kur papuolė – daržinėse, šieno kupetose, malkinėse. Po apiplėšimo Čipliai ir savo malkinėje rado guolį. Čia malkų buvo va taip prikrautų, o čia jie pasidarė tokius gultus. Šunienė čia buvo pririštis. Taip atsitiko 91. rugsėjo 5-ąją. Valentinas Laskys jau buvo nužudęs 2 žmonės.
kovo mėnesį pagyvenusią moterį Panevėžio rajone, gegužę Utenos rajone. Policija tėvo ir dukters paiešką paskelbė ir pradėjo tikras gaudynes tik tų pačių metų spalį, kai Lietuvos vidaus reikalų ministerija gavo paklausimą iš Baltarusijos vidaus reikalų ministerijos. Spalio 9-ąją vienkiemėje prie Minsko buvo apiplėšta pagyvenusių žmonių sodyba. 80-metis sodybos šeimininkas rastas nužudytas. Kaimynai matė, jog iš sodybos tą dieną su dideliais kelioniniais krepšiais per laukus nuėjo ta pati pabaltijiečių, taip juos ten vadino pora. Vienas su kitu kalbėjo gestų kalba, kaime juos buvo įsidėmėję. Atklydę prieš kelias dienas, jie prašė darbo. Požymį atitiko mūsų ieškamų šitų asmenų žudikų, tai reiškia tėvų ir dukters. Tai reiškia ten buvo aprašyta, kad kalbėjo tarpusavį gesto rankom, reiškia plus iš aprašymo atitiko antram požymį, kad reiškia jauna mergaitė šlubodavo. Tai mes iš karto gavęs tokį aprašymą iš Baltarusijos Respublikos, buvo išvykęs iš karto iš Lietuvos reiškia pareigūnai. Tėvas ir dukra į Baltarusiją pasitraukė iš karto po nužudimo Raseinių rajone, kur Valentinas Laskys buvo pagrindinis įtariamasis. Gavus patvirtinimų, kad tie patys tėvas ir dukra galėjo apiplėšti sodybą ir nužudyti žmogų Baltarusijoje, abiejų Laskių fotografijos rodomos per Lietuvos televiziją. Labai daug skambučių sulaukėm. Tai mes į visus skambučius reaguodavom, važiavom. Buvo pasalos išstatytos, kur jie galėjo pasirodyti, bet jie buvo gastroliuriai. Tai reiškia, jie ne vienoje vietoje kažkur tai padaro nusikaltimą ir grįžta. Jie važinėjo po visą Lietuvą. Ir beveik kas savaitę ką nors apiplėždavo. Pranciška Stankevičienė, Kauno rajono Palemono gyventoja. 91-ųjų spalio 9-ąją Bulaskiai, tėvas ir dukra, apiplėšė ir sunkiai sužalojo Palemono gyventoją Moniką Pavydienę. Ir iš miško ten jie pamiškiai gyveno, ir iš miško atėjo dukra su tėvu, kaip jau paskui sužinojo. Taip. Supjaustė jie ten ir peiliais, ir išnešė, ir apvogė, ir vienu žodžiu daug ką padarė. Moteriškė gydėsi ilgai labai. Ir tokia paskui liktai su stresu, jinai buvo visą laiką tokia. Išdaužto lango stiklo šukė sodybo šeimininkiai veidą perpjovė Renata Laskytė. Dukra kiekvieno nusikaltimo vykdymo metu vis labiau padėdavo savo tėvui. Eugenijus Pavydis, Kauno rajono Palemono gyventojas. Laskių apiplėštos ir sužalotos Monikos Pavydienės sūnus. Monika Pavydienė mirė 1998-aisiais. Nu, kaip gydytojai sakė, trūko gal centimetro, kad išgyventų. Nu, buvo perpjautas giliai su šuke. Bet tai perpjovė, tai ne Laskys, o dukra. Sužalojimas ir apiplėšimas Kauno rajone įvykdyti jau kitą dieną po nužudimo Raseinių rajone. Iš Palemono tėvas ir dukra pakeleivingomis mašinomis nuvažiavo į Baltarusiją. Ką padarė ten, jau sakėm. Baltarusijos milicija informacija apie 40-metį vyrą ir visur kartu su juo pasirodančią 20-metę, kurčią merginą, išsiuntinėjo visų aplinkinių valstybių vidaus reikalų ministerijoms. Nu, dievina savo tėvą, vykdė jo nurodymus ir iš paskos ėjo visur. Dėl to jinai ir nusikaltimuose, dalyvaudomų nusikaltimuose, jinai darė tą, kad tėvas jį sakydavo. O tokia buvo charakteristika šitų dviejų žmonių. Žiaurus reiškia tėvas ir dukra, kurie reiškia tėvas yra dievas, mylimas vyras, tėvas. Ir dėl to jinai darydavo viską, kad būtų su savo tėvu. Visą laiką gyvenusi valdiškose namuose, ten ir užaugusi, be jokios patirties savarankiškai užsidirbti duonai, jau nekalbant apie pastogę. Visą laiką viena. Ar galėjo Renata, netikėtai atsiradus jos tėvui, kritiškai įvertinti jo gyvenimo būdą, nepritarti plėšimam ir žudimam? Kaip lengva apie tai paklausti, bet ar lengva įvertinti ir atsakyti? Man atrodo, jinai kritiškai tikrai negalėjo vertinti.
Jinai dar būdama ir kurčia, nu žinot, kai reikia žinoti tą kurčio psichologiją, kad dažniausiai jisai paklūsta tam, ką jis jeigu jau idealizavo jinai savo tėvą, reiškia jinai jam ir paklūsta. Čia ir tokia ir kurčiųjų psichologija yra. Jeigu jisai įtikėjo į tą žmogų, reiškia jis juo ir tiki. Ir kaip tėvas ją vedė, taip jinai rėjo su juo. Jinai atsispirti negalėjo, čia atsispirti galėjo tik tai jau labai tvirtas žmogus, o jinai tokia nebuvo. 1993 vasarą Lietuvos Respublikos aukščiausiasis teismas Valentiną Laskį pripažino kaltu ir jam skyrė aukščiausią išimtinę bausmę. Mirties sušaudant. Nuosprendis įvykdytas tų pačių metų gruodžio 12-ąją. Ta pačia diena mirties bausmės nuosprendis buvo įvykdytas ir kitam nuteistajam – Vladimirui Ivanovui. Renatai Laskytei teismas skyrė 6 metus kalėjimo. Atlikusi bausmę, ji gyvena viename Lietuvos mieste. Pervertėja mums perdavė, kad nenorėtų prisiminti praeitį ir tuos 2 metus su tėvu. Nepriklausomoje Lietuvoje mirties bausmė iki jos panaikinimo 98 gruodį buvo skirta 30 nuteistųjų. 7 iš jų šis nuosprendis įvykdytas. Visus juos, išskyrus Borisą Dekanidzę, prieš teismo procesą tyrė teismo psichiatrijos ekspertai. 4 iš 6 tirtųjų pripažinti psichopatais. Tai ne liga, tai charakterio anomalija. Kaip gerai pasakė vokiečių psichiatras Šneideris, psichopatas tai yra žmogus, kuris kenčia nuo savęs ir kuris priverčia kentėti kitus. Faktiškai pas psichopatą nuolat vyksta ta kova tarp savo vidinių įsitikinimų ir aplinkinių pasaulio. Jis gali labai neadekvačiai reaguoti, kaip aš minėjau, į paprastus, labai nedidelius dirgiklius, pastabas, žvilgsnį net. Ir iš tikrųjų labai nemaža dalis tų žmonių yra mūsų visuomenės brokas. Jeigu žiūrėtumėme visuomenę kaip tokį universalų mechanizmą, kurio uždavinys išauginti naujus tos pačios visuomenės vertingus narius. Tai yra tai, ko mūsų visuomenė nesugebėjo. Unikali dokumentinė medžiaga iš teismo procesų, kada dar buvo skelbiami mirties nuosprendžiai Lietuvoje. Ir labai prašyčiau, kad nebūčiau nuteistas mirties bausmė. Kaip elgėsi paskutinėmis dienomis tie 7, kuriems išimtinė bausmė buvo įvykdyta? Kaip viskas buvo? Mirties bausmės vykdymas Lietuvoje. Įvykiai sukrėtė Lietuvą kitą ketvirtadienį 19:10 per LNK.